Ateina Faustas pas Margaritą į kalėjimą jos išgelbėti. Prieina prie vienos kameros, bando ją atidaryti, tačiau nesėkmingai. Todėl eina prie kitos kameros. Po kameros grotas pamato gulinčią Margaritą. Nedelsdamas pradeda atidarinėti duris. Atidarius duris, įeina į kamerą ir bando žadinti Margaritą. Margaritą atsikėlus, Faustas bando jai kalbinti sprukti su juo ir gyventi kartu. Tačiau Margarita nemato Fausto, mato kitą asmenį, kuris nori jai įgyvendinti mirties bausmę. Jis atsisako keliauti su juo. Faustas nepasiduoda, jisai bando įkalbinti Margaritą, tačiau beprasmiškai. Margarita suprato savo poilgius išprotėjo ir neskiria Fausto nuo budelio. Jinai nesiruošia su juo keliauti kartu. Faustas tai supratęs, bando vis tiek ją įkalbinti, tačiau jam nepavyksta. Margarita laikosi savo, jinai nenori keliauti kartu. Į kambarį įeina Mefistofelis. Margarita jo įsigąsta, o šis pasako Faustui, jog reikia palikti kalėjimą. Abu jie išeina iš kameros, uždarydami duris ir palikdami Margaritą sėdėti kalėjime.